Sveiki, sveiki, mano mėly Facebooko draugai, mano vardas Asta ir šiandien aš norėčiau jums duoti dar keletą patarimų, labai paprastų, kaip prižiūrėti savo odą vasarą. Taip, antra dalis. Taigi, pradedam. Pirmiausia, ką reiktų daryti, tai vasaros metu reikia labai dažnai valyti veido odą. Kodėl? Todėl, kad iš tikrųjų oda labiau riebaluojasi, jinai labiau užsiteršia, poros labiau užsikemša, todėl rekomenduojama, kaip ir minėjau praeitam savo video, bent 2 kartus per savaitę šveisti veido odą su šveitikliais. Kita labai labai svarbi, labai svarbus patarimas, ar ne, tai intensyviai drėkinti, galima naudoti įvairias kaukes, nes mūsų odai vasaros metu be galo reikia drėgmės. Dar vienas labai labai svarbus dalykas, ką reiktų daryti vasarą, tai nenaudoti kremo, kurį naudojate žiemą. Kodėl? Todėl, kad dažniausiai mes kremus renkamės, kurie yra maitinamieji. Jie yra sunkesni žiemos metu, taip. O vasarą odai reikia be galo daug drėgmės. Todėl rinkitės kremus, kurie drėkina jūsų odą. Yra lengvos tekstūros, taip? Labukas, rūtelė. Taip pat labai labai paprastas patarimas, ką reiktų daryti, kad išvengti raukšlių aplink akis. Nešiokite nuo saulės akinius. Tada nebebus čia žasų kojelių. Taip, arba raukšlių bus mažiau. Tai labai labai geras patarimas ir nepamirškite savo nuo saulės akinių. Taip? Na kągi. Aš dar vieną labai labai gerą dalyką naudoju. Kiekvieną rytą, kad mano veido oda pabustų, kad kraujotaka suaktyvėtų, aš naudoju paprastus ledukus. Taip. Taip, kad ir jums rekomenduoju pradėti rytais naudoti paprastus ledukus, tiesiog suvilgyti veidą su šaltu leduku, ar ne? Ir tokiu atveju jūs aktyvinsit kraujotaką, jūsų oda atsibus, jūs irgi atsibusit. Tai va. Aš turiu dar keletą patarimų. Jeigu jūs domina, būtinai rašykite man asmeninę žinutę ir aš jums papasakosiu daugiau. Jeigu jums patiko šitas video, būtinai pasidalinkit juo, jeigu jūs manot, kad jis yra naudingas. Jeigu jūs žiūrite šio video įrašą, tai būtinai groteliuose, komentaruose parašykite grotelės ir įrašas. Arba jeigu jūs dabar žiūrite ir jums labai patiko, tai tiesiog parašykit labai patiko. Tai va, tai tiek šiandien. Ačiū, kad žiūrėjot. Linkiu jums gražios dienos. Būkit sveiki, būkit laimingi. Džiaukitės kiekvieną dieną ir pasimatysim kitose video. Ate!